Sveiki, šiandien su jumis bus aš, Karolis, ir pasikalbėsim apie Geekvape Nova moduką. Modo dėžutė, parametrai, modas, naudotojo instrukcija, vokelis su šiek tiek popieriukų, USB krovimo ir atnaujinimų kabelis. Pats modas išrėti dar kartą. Štai čia turim 50 kontaktą, su spiruoklė, nu, standartiškas dalykas. Pati 50 pritvirtinta prie korpuso, tai neįsitrauks, neįsiklibins. Baterijų dangtelis nusiema labai paprastai. Čia turim magnetus. Čia magneto nesimato, kažkur čia arba kažkur viduje montuotas. Turim šnūruką. Ir gerai įsižiūrėję pamatysim pliuso, minuso ženklus, kaip įstatyti baterijas. Tai ką ir padarykim. Pliusų į viršų. Virvutę permetam. Minusą į viršų. Ir uždedam dangtelį. Įdėjus baterijos modas neįsijungs. Tą padaryti galėsime spaudę 5 kartus įjungimo mygtuką. Ir iš karto sukraunu. Taigi matom savo nustatytą galę. Matom skaitiklio varžą. Šiuo atveju matom 0, nes skaitiklio nėra. Matom amperažą ir matom pop counterį. Toliau meniu vardyti labai paprasta. Spaudžiam power mygtuką 3 kartus. Ir užsidegė, matot, power režimas. Tada spaudžiam aukštyn, pasikeičia temperatūra nikelis, temperatūra nerūdijantis plienas, temperatūra titanas, temperatūra TCR, šiam reguliuotis, ir kreivį režimas. Taip pat turim bypass režimą, kuris veikia nereguliuojama atiduoda galę. Šiek tiek palaukus, meniu atsistato į pradinę padėtį ir pasilieka tas pats nustatymas, kurį esam palikę. 1, 2, 3. Aš naudoju power režimą. Jeigu norim iš karto grįžti į power režimą, paspaudžiam, palaikom ilgiau ir modas tampa darbiniu. Keičiam kitus parametrus, paspaudę 3 kartus. Tada paspaudžiam dar kartelį power mygtuką. Užsidegiam coil, čia galim užrakint arba pareguliuot varžą. Tai parodysiu užsukęs skaitiklį. Užsukus naują skaitiklį arba tą patį, modas laiką paklaus, ar tai yra naujas ar senas. Paspaudžiam vieną kartą, štai. Paspaudus žemyn, atsiranda simbolis, kad varža užrakinta. Paspaudus dar kartą, atsirakina. Paspaudus į viršų, šiuo atveju nieks nevyksta, bet kartais įmanoma pareguliuoti šiek tiek varžą. Paspaudžiam dar vieną kartą. Perinam į pop counterį, tai galim arba nuresetint, arba galim atstatyti į tą patį, kol neatjungiam. Jeigu netyčia šią funkciją panaudojam. Toliau einam į temperatūros režimą. 1, 2, 3. Tarkim, temperatūra nikelis, bet temperatūros režimų negarinsiu, nes pas man yra kantalis. Spaudant aukštyn žemyn keičiasi laipsniai. Matot, po 5. Jeigu eisim iki galo, spausim dar kartą, persijungsim į Fahrenheitus. Vėl taip pat iki galo. Spaudžiam dar kartą, grįžtam į laipsnį. Spaudžiam power mygtuką dar kartą. Galim pareguliuoti vėlgi lygiai taip pat varžą. Galim pareguliuoti galę temperatūros režime. Galim pareguliuoti pop counterį. Ir TC režime. Tiksliau VPC. Reguliuojam kreivį režime. Spaudžiam dar kartą. Ir va štai matom po vienas kreivė keičiasi. Nustatėm. Spaudžiam po du. Vėl reguliuojam. Ir asmeniškai susireguliuojam taip, kaip mums patinka. Šiandien naudosim galios režimą. Toliau, jeigu norim užrakinti galę, spaudžiam pliusą ir minusą. Galia užsirakino, galios reguliuoti nebegalim, bet kaitinimas vis dar vyksta. Atrakint lygiai taip pat. Gana ilgai reikia palaikyti. Toliau, jeigu norim pareguliuoti ekrano šviesumą, laikom į viršų ir power mygtuką. Ryškumas kyla. Jeigu norim paleisti žemyn, iš karto neveiks.
reikia laikyti į power mygtuką ir žemyn. Aš naudoju ant 50. Ir štai tiek to meniu. Pasižiūrėjom moduką iš arti, pamatėm, kaip įstatyti baterijas. Tai yra visiškai neilga ir nesudėtinga procedūra, kaip ir galėjote įtarti. Taigi dabar aptarkim pliusus minus. Pirmiausiai pradėsiu nuo pliuso labai subjektyvaus. Tai man patinka, nerealiai patinka modo pats dizainas, išvaizda, pojūtis rankoje. Ir tuo pačiu tai yra minusas kitiems žmonėm, kurie mėgsta tokius naujoviškesnės stiliaus modukus, kurie yra ergonomiški rankoje, nes šis yra praktiškai visiškai neergonomiškas. Kam patinka užapalintos formos, kažkas naujo, įdomaus, kokia tai forma, šitas yra visiškai paprastas, senoviškas modukas, kuriam turbūt gali priminti dragą. Dragas ir tai turėjo daugiau kažkokių išskirtinių savybių. Tačiau jis labai paprastas, solidus, neišaukiantis, o būtent tai man yra didelis pliusas, kad tokios stiliaus modukus aš labai mėgstu. Toliau kalbant apie pliusus, dabar jau ne subjektyvus pliusas, o tikras pliusas yra kaitinimo greitis. Plokštė dirba labai greitai, mūsų paspaudus. Iš karto kepina. Visiškai, praktiškai jokio atidėjimo nėra. Ir ta proga, kaip patraukti vieną garą. Toliau dar vienas pliusas yra meniu nesudėtingumas. Tai labai paprasta. Arba tris kartus paspaus power mygtuką, arba vieną kartą paspaus power mygtuką, arba paeit aukštyn žemyn. Tiesa, su meniu yra dar keli tokie niuansai, kurie man nelabai patinka. Tai yra šviesumo reguliavimas. Reikia visada laikyti spaudus arba power ir aukštyn, arba power ir žemyn. Ir labai, pavyzdžiui, aš noriu 65% ir sunku ant to procento yra ištaikyti. Turit laikyti. Nu, nelabai patogus dalykas. Toliau dar vienas iš meniu. Gerojo meniu minusas yra, kad reguliuojasi po 0,1 W. Nu, nežinau, jau daug modų tai išgyvendino, bet nu, man tai yra, nežinau, kiek yra žmonių, kurie mėgsta garinti ant 40,3 W. Skirtumą tai nepajausim, tai kam to reikia? Toliau, dar vienas pliusas būtų surinkimo kokybė. Modas labai tvirtas, solidus. Būtent šį moduką beveik kiekvieną dieną naudoju nuo rugsėjo 20 dienos. Kažkokių aiškių subraižymų ar įtrenkimų negaliu pastebėti, neskaitant, štai čia apačioje truputėlį yra tas rezinas pasitrynęs, vos. Bet toks kaip viršutinis sluoksnis, gal kaip būtų kaip lakas, bet po tokio ilgo laiko naudojimo, dėliojimo į kišenės, tai yra gana normalu. Kita dalis modo apačia yra praktiškai ideali. Keli brėžimai plauko dydžio, tai surinkimas tikrai puikus. Dar vienas pliusas durelės. Kaip matot, netarška, nekleba. Net iš visų jėgų judinant, jos laikosi kaip įkaltos. Tiesa, jeigu judinsim taip į šonus, šiek tiek, per jėgą įmanoma jas pajudinti. Tai nu, su magnetiniam durelėm tai ir gamintojai padaryti sudėtinga. Ir sveikintina. Nusiema labai paprastai. Taip pat norėtųsi, kad viduj, kaip matėte iš arti, kur yra baterijų lovelis, pliusas minusas, norėtųsi, kad būtų arba paryškintas, arba kaip kiti modai mėgsta padaryti pliusas ar minusas skirtingų spalvų, vienas raudonas, kitas mėlynas, arba galbūt juodai, ar viską raudonai, ar viską žaliai, nesvarbu kokia spalva, bet kad matytųsi ryškiau, nes šviesoju ar sužiūrėt, reikia pakreipti to įsimint. Sudėtinga, vis tiek kartais pasteko, kad sumaišai, bet jeigu ir sumaišysi, tam yra apsaugos. Toliau, kalbant apie funkcijas, tai funkcijos yra standartinės. Man patinka, kad yra ir kreivių režimas, ir temperatūros režimas. Būtent man pačiam to nereikia, bet man patinka žinot, kad aš tai, jeigu kažkada sugalvosiu, galėsiu panaudoti. Kiti žmonės galbūt mėgsta naudoti ir kreivių režimą, ir temperatūrinį režimą. Puikiai modukas veikia.
Toliau kalbant apie meniu, pamiršau paminėti vieną funkciją, kuri nėra tokia daugam reikalinga ir svarbi, bet ji yra. Taigi išjungus modą, palaikom plius ar minusą ir užsidegs serijos numeris ar plokštės versijos numeris ir programinės įrangos versija. Tai kam įdomu, galit pasižiūrėti. Tai pabaigai norėčiau pasakyti, kokiam žmogui aš rekomenduočiau šį modą. Tai galbūt tokios stiliaus garintojai kaip aš. Tiksliau, tokio turinčiam panašų skonį mano, kad patinka klasikiniai, paprasti, neišaukiantys modukai. Galbūt žiauriai patiko VP dragas, bet jisai morališkai paseno ir norite atsinaujinti kažką lygiai taip pat puikiai nuostabiai veikiančio. Tai pirmiai. Ir dar vos nepamiršau vieną minusiuką paminėti. Tai. Čia irgi labai subjektyvus minusas, kai kam ta funkcija erzina, bet man jinai patinka. Kai nusukam, užsukam iš naujo kaitiklį, mūsų paklausė, naujas ar senas. Pažymim naujas, bet jeigu ir varža yra kita, galios modas pats nerekomenduoja ir neparenka. Tai man ta funkcija ganėtinai patikdavo dėl to, kad aš vis tiek naudoju tokį vatų kiekį, koks man patinka, bet įdomu sužinot, ką pati plokštė rekomenduoja tam tikrų atžvilgių. Kartais labai tiksliai pataiko, kartais ne, bet čia tos funkcijos pasigėdau. Taigi, šiam kartu tiek. Nepamirškite susiprenumeruoti YouTube'os kanalo, prisijunkite prie Facebook'o grupės ir sekite mus Instagram'e. Iki.